Sveiki visi. Kaip ir minėjau praeitoje dalyje, tęsime savo Audi R8 rinkimą. Pradedame nuo instrukcijos. Instrukciją pasianalizavau, pažiūrėjau, kokių dažų aš turiu, kokių man reikia. Tai aš juos galiu trumpai čia ir parodyti. Taigi aš naudosiu įvairius gamintojus šiuo atveju. Naudosiu tiek Mr. Hobby dažus, teks naudoti ir Tamiya dažus. Štai, netgi Alklado šiek tiek turiu likusio, bei greičiausiai naudosiu Amo dažus. Dabar, kodėl aš naudoju šios dažus, tai atsakymas gan paprastas. Aš juos turiu ir didelio skirtumo aš tarp jų nematau. Pas mane beveik visi permatomi dažai, tai yra Clear, yra Tamiyos firmos. Beveik visi metalikai yra Mr. Hobby firmos dažai, skyrus kaip Alklado. Pagrindinė modelio spalva yra balta, tai naudosiu štai šią. Jeigu viską perkite naujai, tai pasirinkite mėgstamą gamintoją. Taip pat svarbu pasižiūrėti, kuo skiriasi dažų serijos. Paimkim pavyzdį Amo dažus. Amo turi Acrylic Color Figures dažų seriją ir Acrylic Color Brush and Airbrush seriją. Šie dažai skiriasi tuo, kad Figures serija yra labiau tinkama teptukui, o Acrylic Brush labiau tinkama dažyti su aerografu. Kalbant apie dažus, pamiršau paminėti labai svarbų aspektą, tai yra gruntą. Aš naudoju štai tokį gruntą, taip pat Mr. Hobby 1500. Pagal reikiamą galutinę spalvą naudoju arba šviesų, arba tamsų gruntą. Jeigu paprastai turi ir Tamiya visokių tokių spalvų. Dažnai naudodavau anksčiau balionėlį tiesiog dėl greitesnio nudažymo, kur nėra tokios gal svarbios vietos. Bet čia yra mano mėgstamiausi gruntai ir aš naudosiu šiuo atveju aišku baltą gruntą. Na, o sekantis svarbus žingsnis yra chemija, tai yra be abejo klijai. Aš naudoju Tamiyos Extra Fin klijus. Man jie patinka dėl savo plono teptuko. Šie klijai turi kapiliarinį efektą, taigi suglaudus klijuojamas dalis viena su kita ir įbedus teptuką į tarpą, jie pasiskirsto tame tarpe ir užsiklijuoja detalę. Tada kiti klijai yra stiklams, tai Microclister Clear aš naudoju. Yra taip pat ir Revel klijai, neatsimenu tiksliai pavadinimo, įdėjusi nuorodas apačioje kaip ir prieš tai. Su šiais klijais klijuoju stikliukus arba kitas vietas, kur norim, kad nesimatytų klijaus. Šie klijai sudžiūna gan negreitai, tačiau jie sudžiūvę tampa skaidrus. Tada man prireiks primerio metalams, kur nusipirkau papildomai, kur reikės dažyti. Taip pat vėl klijus šnekant, aš labai mėgstu naudoti cianoakrilatą, šiuo atveju Amo, greitai džiūstanti. Tai yra tokiom vietom, kur dažniausiai yra dažytos, nes šitie klijai vietų, kurios yra dažytos, neklijuoja, kadangi jų principas yra tirpdyti plastiką. Tai ten naudoju paprastai aš štai šį cianoakrilatą. Na ir be abejo, turbūt svarbiausia dalis, tai bus mūsų lipdukams šis Microsol Microset komplektas. Aš naudojasi su tiek ir Markfita Tamiyos, tiek ir Revelio esu naudojęs Dekolsoftą. Visi man iš tikrųjų veikia taip pat, bet šį kartą nusprendžiau naudoti turbūt Microscale produktus. Kaip iš chemijos tokios, kaip ir viskas. Na, dar galima paminėti, kad gal prireiks mums štai tokio kaip ir špakliaus. Beveik visiems savo dažam, kurie yra spiritinio pagrindo, aš naudoju tai šį Mr. Hobby Leveling Finerį bei Rapid skydiklius. Man jie patinka labiausiai. Esmės aš naudoju juos skiedžiant tiek Tamiya, tiek Mr. Hobby ir kartais netgi Amo dažus. Man jie labai pasiteisinę. Su Leveling Fineriu aš paprastai skiedžiu įprastus dažus, o su Rapidu skiedžiu metalikus bei gruntus. Taigi, manau, apie chemiją kaip ir užtenka. Papasakosime dabar šiek tiek
apie įrankius. Kągi, išsirinkę reikiamus dažus bei klijus ir kitą chemiją, pradėkime nuo bazinių įrankių. Taigi modeliavimo aš neįsivaizduoju be šių įrankių. Tai pirmoji eilė yra kandiklės. Aš jų turiu įvairių, turiu labai brangias, turiu labai pigias ir jos turi savo paskirtį. Su brangesnėm kandikliam aš kerpu dažniausiai prie pat detalės, nes jos kerpa tiksliai ir gražiai. Su pigesnėm kandikliam kerpu liejinio dalis, jeigu man jų reikia, kad tiesiog negadinti aštrių kandiklių. Toliau labai svarbus įrankis, be kurio irgi aš neapseinu, tai yra labai aštrus peilis. Galite naudoti skalpelį, galite naudoti geležinį peilį. Aš mėgstu naudoti geležinį peilį dėl to, kad aš tiesiog mėgstu nusilaužyti peiliukus ir man tai yra greičiau, kad turėti aštrų peilį. Tada be aštraus peilio mums dar labai reikalingas įrankis yra tiesiog dildės ir švietimo priemonės. Aš naudoju štai šias dildės ir šios Dispaja švietimo padukus. Jie yra su paminkštinimu tokiu, tiesiog man pasirodė jie labai patogus, tai čia yra mano pasirinktinas švietimo įrankis. Tada eina šiokie tokie papildomi įrankiai, tai jeigu mes be abejo dažom, tai mums reikalingi yra teptukai. Teptukų reikia įvairių paprastai, bet dažniausiai yra labai geras teptukas, kuris yra per vidurį. Mums nereikia super mažo teptuko, dėl to, kad būtų patogiau tiesiog pasiimti dažus ir jie tada netaip greitai uždžiūna ant pačio teptuko. Tada labai praverčia pincetas, mažom detalėm įdėti arba kartais netgi padeda dekolės pataisyti. Na ir iš tokių jau įdomesnių įrankių, tai konkrečiai mašinų modeliavimą aš naudoju tai tokį stovą. Jis labai patogus būtent laikyti mašinos kėbulą, labai paprastai įsideda. Ir kadangi aš mašinas purškiu aerografais, tai man yra patogu tiesiog ją pasidėjus taifą dažyti neliečiant kėbulo. Na, kad jau paminėjau aerografus, tai taip, aš naudoju aerografus. Čia yra turbūt mano pagrindinis įrankis modeliavime po kandikliu. Galima dažyti modelius tiek balionėliais, tiek teptukais, čia yra jūsų pasirinkimas. Mano pasirinkimas yra aerografas, aš manau, kad su juo galima išgauti geresnį galutinį modelį. Na ir kol kas kaip ir tiek, bazė būtų tokia. Tai kandiklės, aštrūs peiliai, švietimo priemonės, teptukai, na ir tada jau papildomai, jeigu mums čia leidžia aerografai ir specialūs stovai. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime trečioje dalyje.